užmigo Donas. Ir su juo drauge užmigo grindys, patalas, graviūros, kilimai, lubos, atspindys lange, užuolaida, bufetas, žvakė, mūras. Užmigo viskas. Buteliai, stiklai, praustuvas, duona, peilis, porcelianas, lemputė, spinta, laikrodžiai, stalai, pakopos, užraktai, naktis kaip tvanas. Visur naktis. Kertėjai ir akise, tarp rankrašių stale, pamokslo žodžios, jaustukos, vėstančios anglise, daiktuos ir dūmos, reblėse ir suodžios, liemeniai, batos, krėslo atkaltė už veidrodžio šešėlius, kryžiui, knygoj, pušnių aulos paklodėj, vėl kertėj, prie durų šluotoj, visa kas užmigo. Užmigo viskas, langas ir dangus, stogai ir šelmenys, kvartalas grimsta į miegus, jį tarsi kirvis kerta lango rėmas. Užmigo sienos, arkos, grindinys, trinkelės, grotos, apsnigtas gėlynas, negirgžda ratas. Netvaska ugnis, tvora, papuošalai, stulpai, grandinis. Užmigo durys, kabė, rankena, spina, šovinė, raktai, sklašiai, sraitai, nei šnapždėsio, nei šnarėsio. Viena tamsa ir įšalas. Aušra negreitai. Belangių kameros, pilis kalvoj, skerdiena mėsiniai, svarstyklės, gembės, namai, šiukšlynai, ir šuva būdo, ir katinas ausijausis įtempęs, pelė, žmogus, virš Londono sapnai. Sapnuoja burlaivis, vanduo ir sniegas, kurio teškena plūsdamas tenai, kur balkšva dangų surakino miegas. Užmigo Donas. Jūra nebili. Pajūrios ilsisi kreidiniai skardžiai, tamsa visoj saloj, visoj šaly. Trilybis užraptas vartus užveržė. Pušis ir skroblas, kėjai ir klevai, upokšniai, trakai prie medžioklio būsto, ir štoj lokys įmigo negyvai. Vilkai ir lapės, baltas vėjas pusto. Nebegirdėti paukščių, tyluma. Nei kranklio košimo, nei pelėtos kvatojimo užsnūdo lyguma, žvaigždė žėruoja. Pelė kremta bėdos. Neatsibus po kryžių medinių lavonas. Eidami su juo lenktynių gyvėjų miega jūroj marškinių. Bežalti, vieniši, apsikabinę. Užmigo upės, įkalnės, miškai, negyva, gyva, žvėrys, paukščiai, tviska tik lengvos naigės lyg balti taškai, bet ir aukštybėj sapnas gaubė viską. Užmigo angelai, šviesos dvasia netvyro ten, kur medžiaga ir tūris, ir pragras, ir rojus sapnuose. Šią naktį mums neatsivers jų durys. Užmigo viešpats, žemė jam tušia, jis nebegirdi, jis nemato nieko. Ir velnis miega,
ir su juo kančia užmygo Anglijos laukos ant sniego. Žirgai, arkangelas su trimitu, nuvargę raiteliai balnuos linguoja ir minios cherubinų po skliaututės Povilo altoriumi sapnuoja. Užmygo Donas. Ir su juo drauge užmygo sintaksė, žodynas, rimai, nutilo skiemens, popieriaus laukė nelaimės, ydos, nuodėmės, nurimo. Eilutė neturtinga ir tili, vos kužda kitai, sesė pasislinki. Bet kiekviena nuo rojaus taip toli, tokia skaisti, jog puslapiai vienyši. Užmygo jam bus kliautas amžinai. Chorėjų gretos miego nugalėtos. Už jų sapnuoja lėtos vandenai, neatsibuš lovė anapus lėtos. Kaltybė, pražutis ir pranašai. Apsikabinę miega blogis gėlis. Ir vien tik sniegas kerta erdvę įstrižai per vieną colį nebūtį pravėjęs, sapnuoja knygų pulkas, užmarštis ledu, sukaustė laisvą žodžių bangą, nutilo kalbos, kiekviena mintis, grandinės miega, grandys tyliai žvanga. Šventieji velnis, Dievas danguje, jų žiaurus mokiniai, vaikai be vardo. Ir vien tik sniegas čeža tamsoje ir niekas tylumos nebesuardo. Bet štai, kažkas visatos pakrašty dar šnapžda. Bijo sapnui atitekti. Kažkas dar palikta žiemo širdį. Ir verkia jis. Kažkas dar gyvas naktį. Lyg adata plonytė ir akla, plonytis balsas atskamba iš aukšto, o siūlo nėra. Visur šalta migla. Jis kantriai tursto prieš aušrį ir aušrą. O kas ten rauda? Angelė, tai tu? Ar lauki mano meilės? Ar ištarsi bent žodį? Ar tiki, kad aš grįžtu? Ar tu šauki tamsybėje? Jūs, cherubinai, ilgesio gaida gailingai plaukia virš beribio gruodžio, nejaugi nepareisit niekada į mano katedrą, tai jūs? Ne žodžio. Tu, Povilai, pražilusi galva tamsumoje po kupolų palinko, tai tavo atžary rūsti kalba, ar tu ten raudi? Vien tyla aplinkui. Gal tas, kuris apglėbė mus visus, palėtės drėgnas prostą užsimerkė? Tu viešpatie. Turbūt aš neteisus, bet taip aukštai tas vidinis balsas verkia. Nėra atsako.
galbūt į trimitą tau kažkas griausmingai loja. Nespėjau atsibūsti, bet naktį rebiu, kaip žirgus raiteliai balnoja. Visi dar miega, dar žiema nyki, bet garma iš dangaus gauja skalikų. Ar tu puti trimitą ir verki, juodoj tamsoj, kur nieko nebeliko? Tai, Donai, aš neišsigink manęs. Aš tavo siela. Vienumoj sutvėrus sunkius jausmus, mintis ir grandinės, tave šaukiuosi iš padangių sferos. Brangindamas tą sunkmeną, skridai tarp aistrų, nuodėmių, viršūnį skliautą, lyg paukštis. Džiaugdamasis, jog matai išlaitus ir stogus visą savo tautą, visas marės ir užjūrio šalis, ir pragarą savy, jo gūdų gaisrą tikrovė, ir skaisčias dangaus pilis, jų sielvartingam aptaisė iš aistrų. Gyvenimas tau buvo kaip sala, jutai, kaip siaučia okeano vėjas, visur tamsa, staugimas ir miglaitant, sugrįžtum viešpatie apskriejas. Bet nepakils nuvarginti sparnai į ten, kur lieka iš karčios nelaisvės tik bokštų ašmens, upių kaspinai. Kur nebaisus paskutinysis teismas. Tenai sustingsta vėtra ir banga. Ten žemės kančiai liepiama sudegti. Iš čia ir Dievas. Tik ugnis langė toliausioj pirkioj ūkanotą naktį. Laukai ten plyti. Žagrė tų laukų nedrįsta, ar net prisilies nemoka. Jos gūdžios girios gaubė vainiku ir tik lietų žoliai didžiuliai šoka. Sustabęs liesą kūną, met girtys, tankinį, po kamuojančių klajonių. Pušinį kops ir liepsna pamatys. Toli už skaisgirio, savajam glonį. Ten viskas. Čia tik pakraščio kalva. Toli stogai, miglotas medžių tarpas, čia taip šviesu. Neloja net šuva. Ir netaidi bažnytėlės varpas. Ir jie supras, kad viskas toluma. Ir vėl pasukstam mėn. Kad ankstų rytą vadelės, rogės, kūnas, tamsuma, jis pats pavirstų į genezės mitą. Ir aš krentu į akmenis. Tarp jų vidunaktį verkiu praradus viltį. Nebūsiu ten su kūnu ir krauju, tik po mirties galėsiu ten pakilti. Taip, taip, viena. Užmiršus kapuose tave. Pavedus tau skausmingą triūsą tuščiai kentėt. Kad kūnas nedvase, kad neįveiksi properšos tarp mūsų, bet kol aš radu, kol tave trikdau, tamso lyg adatos plevenas naivės ir dursto erdvė bendra man ir tau ir amžinas išsiskirimas baigės, ne aš verkiu. Vaitoji Donai, tu čia guli, virtuvėj miega indai. Kol sniegas krinta iš dangaus kraštų, kol sniegas iš tenai į tamsą krinta. Jis tarsi paukštis ilsis į lizde. Beribį troškulį ir aukštą lemtį apglėbęs. Pasikliaudamas
žvaigždė, kurią ūkai dar stengiasi pridengti. Jo tyra siela viešpatėje, matai. O pasauliečių nuodėmės, man rodos, menkesnės nei varnalizdis aukštai virš inkilų, kur plyti pilkas sodas. Jis tarsi paukštis su plasnos sparnais, tačiau tylis, kol diena užgesus, kol užžadyta snaigėm ir sapnais, erdvė tarp kūno ir klajoklės dvasios. Visur tylu. Tik šiepėsi staiga dvi, trys eilutės. Jos turbūt suprato, kad šiaip sau meilė Dainiaus pareiga. O dvasios meilė kūniška batui. Daug girnų, bet nuo Biblijos laikų vienodai byra miltai braška sijos. Gyvenimų dalytis nesunku, bet kasgi su mumis mirtim dalyjas? Skylė drobuliai žiojasi. Žmogus ją dreskia. Išsiverš ir grįž. Jam maga dar sykį pabandyt. Ir tik dangus tamsybei retkarčiais mėgina lopit spragą. Miegokit, donai. Mygti nebaisu. Ant vagio švarkas, jos kvernai skylėti. Gal į tave pažvelgs iš debesų žvaigždė, kuri tau šitiek metų švietė.